Gerai, tai laba diena visiems susirinkusiems, laba diena, kurie skaitys mūsų šitą diskusiją vakaro žinių šeštadieniam numerį, kai žiūrės internete. Ir čia savaitės aktualija, šį kartą skaitom, kad tai, kad yra praėjusį penktadienį vyriausybė pristatė mokesčių pertvarką. Na, čia jau dabar per viešoje erdvėje ir tiesiog gatvėje žmonės daug diskutuoja šitais klausimais, todėl šiandien turim tikrai du rimtus pašnekovus, tai vyriausybės narys, finansų ministras Vilius Šapoka. Ir gera ekonomistė, kaip pasakė, Rūta Vainienė. Tai gerbiamas Viliau, gal pradėsim nuo jūs. Vis tik tai, kas pagrindiniai jūsų momentai, nes antrų klausimų kalbėsim, kodėl tą reikėjo daryti, bet ką jūs pristatot savo šitoj pertvarkoj, kurie lyg tai ten kiti įvardina, kad reforma, nors premjeras sako ne reforma, kiti sako tik tai kosmetika ar kažkoks toksai imitacija veiklos, vis tik tai kas čia atsitiko? Taip, tai noriu pirmiausia pasidžiaugti, kad turime galimybę diskutuoti, tema aktuali ir džiaugiuosi, kad ir visuomenė įsitraukia į šitą diskusiją. Tai kokie pagrindiniai buvo keliami tikslai? Tai buvo pagrindiniai trys tikslai. Tai sumažinti visų pirma skurdą, skirti daugiau paramos šeimoms ir sumažinti pajamų nelygybę. Tai vienas tikslas, kitas tikslas supaprastinti sistemą, padaryti ją teisingesnę ir labiau verslumą skatinančią. Ir trečias tikslas paskatinti produktyvias investicijas tam, kad Lietuvoje kurtųsi daugiau gerai apmokamų darbo vietų. Tokie buvo keliami tikslai. Nežinau, galiu pristatyti kokios pagrindinės priemonės. Nu, ką tu pristatyti, kaip 5 minutės. Tai jeigu kalbame apie darbo santykius, tai šitoje vietoje pagrindiniai siūlymai yra padidinti neapmokestinamą pajamų dydį iki minimaliausios mėnesinės algos dydžio. Taip pat yra siūlymas pakeisti papildomai NPD tiesioginėmis išmokomis vaikams. Kodėl tai turime padaryti, nes šiuo metu jau šeimos uždirbančios nedidelius atlyginimus nebegali gauti naudos iš papildomo NPD didinimo. Taip pat siūlome įvesti taip vadinamąjį sodros neapmokestinamąjį pajamų dydį tam, kad paskatinti įsidarbinti žmonės iš šešėlio, kadangi jie šiuo metu yra palikti tam tikram socialiniam užrybyje, nekvalifikuoti žmonės. Tuo tarpu jų darbo vietos kaina yra gan didelė. Tai siūlome dėl to įvesti sodros neapmokestinamą į 200 eurų. Kartu yra nemaža dalis visuomenės, tai daugiau nei 160 tūkstančių žmonių, iš kurių didžioji dauguma gauna žymiai mažesnį atlyginimą negu minimalus atlyginimas ir oficialiai dažnai yra įdarbinti 0,1 etato, taip tariant, oficialiai gauna labai minimales pajamas, dėl to nemoka praktiškai nei darbdavys, nei darbuotojas mokesčių, nors reali situacija didžioji dalis atlyginimo sumokamo vokelyje, tai siūlome įvesti sodros grindis tam, kad paskatinti išlysti iš šešėlio tą amortizuos iš dalies sodros NPD įvedimas ir mokėjimas nuo minimalios mėnesinės algos atmetus sodros neapmokestinamai dydį darbdaviam iš šešėlio išlysti bus lengviau. Kokį rezultatą po visų šitų pertvarkų pasiekėme, tai mažiau nei vidutiniškai uždirbantis patirs tiesiogiai didžiąją naudą. Tai jeigu tiesiog kaip pavyzdį paimti, jeigu abu šeimos nariai gauna minimalų atlyginimą, tai auginantis vieną vaiką per mėnesį papildomai gautų 48 eurus, jeigu du vaikus 78, jeigu tris 108, lyginant su dabartinė situacija. Taip pat siūlome didinti šalpos pensijos
tai jos nebuvo liečiamos jau 8 metus, tai tikrai žmonės kovojo su skurdu. Kalbant apie paprastesnį smulkaus verslo apmokestinimą, šiuo metu turime gan palaidą sistemą, nes dalis profesijų nepriklausomai nuo pelno yra apmokestinami 5%, kita dalis 15%, smulkesni ūkininkai iš viso yra atleisti nuo mokesčio. Tai siūlome šioje vietoje sistemą suvienodinti, kad nepriklausytų ne nuo profesijos tipo, kuriam žmogus priklauso, o nuo gaunamo pelno dydžio, tai jeigu pelnas siektų iki 10 000 eurų per metus, tai būtų taikomas 5% tarifas ir toliau didėjant pelnui, tolygiai tas procentas augtų iki pasiektų 15%. Prie pelno lygio 30 000 eurų per metus. Nu, tai gal pradžiai tiek, dar pabaigsiu. Na, tuo tarpu ten, tose profesijose, ar sakysime, verslo srityse, kur iš esmės nereikia jokios arba rimtesnės kvalifikacijos, tai yra verslo žmonės, kurie dirba su verslo liudijimu, tai šiuo metu, jeigu suteikiama teisė dirbti visoje Lietuvoje, taikomos grindys, 684 eurai, tai siūlome panaikinti tas grindys ir savivaldybės galės pačios nustatyti to liudijimo kainą, kokią tik tai nori, ar tai būtų. Jeigu nori paskatinti verslumą, galės nustatyti ir 1 euro dydžio kainą metams. Tai gerai, kadangi turėsim antrą ratą, tada ten iš... Taip, aš dar truputėlį, jeigu kalbant apie... Jūs jau tas laiką išėjo. Atsiprašau, tada trumpai apie investicijų paskatas, tai siūlome skatinti produktyvias investicijas ir padidinti paskatą investuojantiems į technologinę atsinaujinimą, šiuo metu yra 50%, tai siūlome padidinti iki 100%. Ir taip pat įvesti atskirą tarifą išardimų komercializacijai, įvesti 5% tarifą vietoj šiuo metu 15%, tam, kad tie išardimai, kurie yra patentuojama arba kitaip apsaugomi, tam, kad jų pagrindų gamyba neiškeliautų iš Lietuvos, o atvirkščiai, kad Lietuvoje ta gamyba būtų vystoma. Ir atitinkamai siūlome įvesti sodros įmokų lubas tam, kad paskatintume ir laimėtume konkurencinę kovą su Baltijos šalise dėl įmonių investicijų, dėl jų motininių bendrovių, tam, kad pasirinktų Lietuvą savo buveinę ir mokesčius mokėtų pas mus. Gerai, supratau. Gerbiam Žuktą, vat iš to, ką girdėjau dabar iš ministro, ką skaičiau viešų žodėjų, kaip premjero pasisakymus, man visiek prasusidaro įspūdis tas, kad va čia va, padėjus labiausiai vargstantiem, tada atsisuksim į vidutinę klasę. Mes turim 1,3 milijono tų tvarkingų žmonių, kurie moko mokesčius ir dabar vėl iš jų lyg tai atimama ir atiduodama nuo tiem, kur čia ministras sakė, kad ir šešėlį ir vienas. Bet aš gyvenu provincijoje, aš matau prie kaimo parduotuvių susirinkusios tuos vyrus, kuriem atiteks šitą ir jokių būdų jie dirbti tikrai nepradės. Ten yra man vienas, kas taip sutinku, kad ten šitas patentininkų suvienodinimas lyg tai čia ir rimtas dalykas. Nu, sutikčiau dar, kad kalbama apie apmokestinimą būtent mūsų žemdirbių. Vis tik mes gaunam 5%, kur sukuria BVP mūsų valstybės, būtent žemės ūkiai, 40% Europos paramos. Nu, joks šeimininkas tai turbūt pas save namuose nesielgtų. Bet vat, jūsų verdiktas, kas jau iškliuvo iš to? Na, ačiū už klausimus. Trys tikslai tokie generaliniai, skurdo mažinimas, tikrai užsteitom, pripažįstam, yra kryptinga nuostata ir mažas pajamas gaunantiems žmonėms, bet kiti du tikslai – paprastumas, teisingumas, verslumas, šešėlio mažinimas ir investicijos ir darbo vietų kūrimo skatinimas. Tai švelniai pasakysiu, abejoju, ar bus pasiekti tie tikslai, o jeigu tai pasakyti visiškai sąžiningai, esu tikra, kad jie nebus pasiekti su nurodytom priemonėm.
Gal šiek tiek reflektuodama į tai, ką ministras prisakė, pasakė, kokius pakeitimus jie daro ir tokiais praktiniais pavyzdžiais. Man labai užkliuvo, kad darbdaviui yra nustatomos sodros grindis, tai yra tie, kurie dirba mažiau negu pilno etatu, vis tiek darbdavys turės mokėti sodrą nuo pilno etato. Sodros tarifas yra didžiausias, yra tas, kuris skatina žmonės eiti į šešėlį. Dabar ministras sako, dirba įsidarbina 0,1 etatu, nors iš tikrųjų dirba galbūt ir pilno etatu. O aš galiu savo pavyzdį pasakyti. Mes savo name turim daugiabučio namo bendryje ir aš esu tos bendrijos pirmininkė. Ir aš dirbu 0,1 etatu dėl to, kad darbo krūvis esant 8 būtam name yra tikrai nedidelis. Tai jūs dabar norit pasakyti, kad mes iš savo bendrijos turėsim surinkti daugiau pinigų tam, kad man sumokėtų darbdavys, tai yra ta pati bendrija, mes patys savo daugiau sodros. Aš labai noriu pasakyti, kad gyvenimas yra įvairesnis, negu kad kai jūs manot paėmę, palaukit jūs, aš jūsų nepertraukiu. Tai va, tai čia vienas toksai dalykas. Dabar dėl paprastumo, dabar apie sodrą aš tik kalbu. Nustatytas NPD sodrai. Noriu pasakyti, kad tas NPD 100 eurų yra regresinis. Tai yra su kiekvienu papildomu pajamų eurų tas NPD mažė. Kur čia, atsiprašau, paprastumas mokesčių sistemos? Jinai pasidarys tokią komplikuotą, kad jau ten mes pasiklysim. Vienas NPD GPM'ui, kitas NPD sodrui, abu du regresuojantis. Paprastumo jokių būdų nebus. Dabar dėl smulkaus verslo. Mano pagyrimas už tai, kad tų 15 ir 5 nelieka, nes iš tikrųjų tos laisvos profesijos, tas apibrėžimas labai toksai keistas buvo iš ten. Taip, bet pagrindinis klausimas yra, ką jūs, kai jūs sakote nuo pelno, kai jūs sakote nuo realaus pelno tose savo skaidrėse, jeigu galima vat, atsiversti, tai aš jums tą žodį pabrauksiu, jūs paklausite savo specialistų, mes labai norėsim ir šiandien, bet priklausys nuo realaus individualios veiklos pelno. Dabar yra tokia tvarka, kad yra du skaičiavimo būdai, kaip apmokestinamas na, pelnas individualioje veikloje. Vienas būdas yra, kuomet yra skaičiamas realus pelnas pagal sąskaitas, o kitas yra būdas, kuomet atimamas hipotetinės sąnaudos, bet ten yra hipotetinis, nerealus pelnas, 30%. Tai mano vat yra didžioji abejonė, ar jūs nenaikinsite tų 30% hipotetinio sąnaudų minusavimo ir neužkrausite milžiniškos naštos tiem asmenim, kurie sąnaudų tokių iš pašalies neturi, kurie naudoja savo namus kaip savo darbo vietą, savo automobilį kaip savo transporto priemonę ir patys savo sąskaitų neišrašinėja. Tai jeigu jūs šitą naikinsite 30%, tai aš galiu pasakyti, jūs į šešėlį pastumėsite kokį 100 000 užsiimančių individualią veiklą. Nes prasidės visokie fiktyvų sąskaitų išrašinėjimai ir panašiai. Aš dabar dar palaukite, aš jūsų nekartu. Dėl verslo liūdimų. Jūs, kaip sakant, naikinate verslo liūdimus, kai kuriuos įvardinote du, neaišku, kaip ten po tų visų svarstymų, kas ten bus panaikinta. Tai dabar aš bandau įsivaizduoti tą garažistą arba apdailininką. Tai dar garažą, taip sakant, gali ateiti tikrinti, gal kasos aparatą ten priversite įsidėkti tam žmogui. Bet apdailininkas, statybininkas, kuris dirba uždaroje erdvėje ir nieks ten nemato. Jūs ką galvojat, kai bus panaikintas verslo liūdimas, kad jis eis užregistruos veiklą, jis tai padarys. Bet jeigu jis gauna pinigus grinais, jis galvojant, kad jis eis tuos pinigus visus deklaruos. Tautodailininkai visi, skulptoriai ir panašiai. Aš netikiu, kad šešėlimai mažinti galima naikinant verslo liūdimus. Kaip tik verslo liūdimai buvo intencija, kad būtent tokia paprasta tvarka, kad jinai ir leis sumažinti šešėlį. Dėl smulkaus verslo. Vienu metu pelno atostogos, pirmais metais pelno nebūna. Čia tokios, kaip sakant, duodu, žinau iš anksto, kad nieks neturės ir nieko nekainuos. Pirmais metais sodros atostogos pradedantiesiems. Tai iš tikrųjų tie, kurie jau yra kažkada pradėti, tai greičiausiai turės nutraukti veiklą ir vėl iš naujo pradėti. Negalės. A, nu, tai apauginsite tada, o kaip su paprastumu? Tai va čia ir tie, kol prieštaraujantis tarpusavėje tikslai. O su nekilnojamo turto apmokestinimu, tai ministrė jau jūs čia sukūrėt, jūsų ten žmonės sukūrė nu, tokį avatarą, pasaulis nematė. Progresinis nekilnojamo turto apmokestinimas, kai
turtas nuo 500 tūkstančių eurų apmokestinamas 2%, turiu pasakyti, kad tos vertės jas nustato registrų centras, kas 5 metus indeksuoja, jos trauktos iš palubų. Ir tai yra toks žiaurumas žmonėms, kurie turi to turto, beliks ką daryti, tą turtą performinti ant įmonės. Vat štai jums. Gerai, bet čia atveju ministrė, tada dar visi klausimas, kadangi vis tiek mes laikomės tam tikrų žmonių. Tai aš gal galėčiau atsakyti. Gerai, jūs duosite tikrai, va, kam visą tas reikėjo daryti? Kodėl šitas ta mokesčių, jūs sakėt, pertvarka, tai reforma nenaudoto žodžiu vyksta. Nes šiek tiek pabūsiu biškį, nu, kaip pasakyti, tokį provokacinį klausimą. Vat, sakykime, valstiečių žaliųjų reitingai, nu, palaipsniui eina žemyn. Reikia kažką tai daryti. Ir vasarį skurdą mažinam, betgi mokesčiai tokie visi neturi būtent nukreipti prieš mokesčių sistemą, tai jinai reikalinga tam, kad būtų švietimas, kad būtų sveikatos apsauga. Jie tą turi. Dabar prasmė, kas man tikrai užkliuvo, nors premjeras labai šnekėjo apie vaikų pinigus. Kodėl iš vienos pusės kalbama solidarizuokimės, o iš kitos vaikam išmokos suvienodinamos. Ar ten tėvai labai gerai pasiturinčiai gyvena, bet ten skurstantis. Nu, man čia tėvo galai nesvai kažkur tai, bet pykit, nepykit, čia kažkur tai kažkas ne taip. Bet jūsų, kaip ir jūs? Tai atsakysiu į visus klausimus. Tai pirmas, tai patikėkit manim, aš tikrai ne dėl reitingų dirbu. Tai čia vienas, dėl vaiko pinigų. Tai dabartinė sistema tikrai su papildomu NPD yra neteisinga ir čia yra keletas priežasčių. Šiuo metu, jeigu šeima gauna, pavyzdžiui, minimalius atlyginimus, tai ta nauda gaunasi maksimali 21 euros, tuo tarpu uždirbant 1200, ta nauda yra 60 eurų. Kuo esi turtingesnis, kuo tavo pajamos didesnis, tuo vaikai gauna daugiau. Tai socialiai tai na, nėra iš tikrųjų teisinga ir viena iš priežasčių, dėl ko šeimos nedaug uždirbančios ir turinčios vaikų skursta. Tai yra vienas. Dar šiuo metu yra ypatingai žemas pajamas gaunantis, tėvai. Testuojant jų pajamas, jeigu tos pajamos nesiekia vienas mens 153 eurų, gali pretenduoti į nedidelės papildomas išmokas, ką mes turime realybėje. Iš esmės, tai yra paskata slėpti oficialias pajamas, tam, kad neprarasti šitos paramos. Tai yra tų dalykų, kurie šiuo metu užprogramuoti ir na, jie nėra socialiai teisingi. Dabar perinant prie kitų klausimų, kuriuos paminėjote. Nu, va, šitas pagrindinis. Jo, dėl smulkaus verslo, ką mes turime omeny realų į pelną, tai, kaip prašėt, nepartraukiau, įsibėgėjot, neturime jokių intencijų panaikinti 30% menamų sąnaudų šitos schemos. Tai čia šitoje vietoje sąžiningai ir aš tikiu, kad Lietuva praeitį buvusi verslių šalis turi grįžti ant šitų bėgių, nes lengvatomis pašalpomis mes vidurinės klasės neišauginsim. Tai turėtų būti verslumas, tai turėtų būti geriau apmokamos darbo vietos, o investicijos turi būti orientuotos į inovacijas, į aukštesnį. Didesnį produktyvumą. Dėl to, sudėlioja kompleksą priemonių, mes sudėliojame ES mastu ir tą pripažįsta tarptautiniai ekspertai tyrimams, išradimų komercializacijai, investicijoms į naujas technologijas palankiausią paketą. Tai yra ekspertų išvada tokių paskatų. Inovacijų paskatų mokestinėse sistemose nėra. Tai irgi reikia atkreipti dėmesį. Žinoma, tai neduoda rezultato iš karto. Mes savo ūkio struktūros per metus staigiai nepakeisime iš žemos pridėtinės vertės į aukštesnę. Bet tai yra šalia kitų priemonių, tai yra nurodoma kryptis.
Dabar, kalbant apie nekilnojamo turto mokestį, tai tiesiog priminsiu pažadą, su kurį vyriausybė yra davusi, kad neturime intencijų su šitais pakeitimais įvedinėti kažkokių ypatingai naujų mokesčių, jeigu pasižiūrėtume į nekilnojamo turto apmokestinimą. Ir jau esama teismo precedentą, tai 220 riba ir atitinkamai kitos ribos galiotų ne būstui, o asmeniai. Kitaip tariant, tai yra ypatingai prabangus nekilnojamasis turtas. Dėl tų procentų ir yra nemažai šalių, kur yra progresinis tarifas. Ir taip. 0,2. Ja, taip, bet jeigu per 50 metų nusipirkti dar kartą. Ja, bet jeigu pasižiūrėtume, kokias tai pajamos duoda, tai jos iš tikrųjų nedidelis ir palies labai nedidelę visuomenės dalį. Kitas klausimas dėl pirmų metų. Šiuo atveju patikslinsiu, pirmaisiais metais oficiali statistika 40% įmonių moka pelno mokestį. Tai yra oficiali statistika, iš tikrųjų yra tas pelno mokestis mokamas ir smulkiom įmonėm, tos, kurios yra iki 10 ir apyvartai iki 300 tūkstančių, tai duos joms efektų. Dėl to klausimo, ar nebus piknaudžiaujama ir steigiama nuolat ir nuolat yra uždėti saugiklį, tai yra pirmajam verslui. Ką aš turiu omeny pirmajam verslui, jeigu žmogus 10 metų iki tol neužsiėmė. Tam, kad nesukurtume iš tikrųjų piknaudžiavimo galimybių ir tam, kad neiškraipytume, neturėtume didelio poveikio konkurencijai. Tai yra paskata naujai įsilieti į verslą. Dėl verslo liudijimų sutinku, kad šioje vietoje nėra tų lengvų sprendimų, bet keisdami bendrą apmokestinimo sistemą ir laikydami, kad tais atvejais, kai verslas reikalauja rimtesnės kvalifikacijos, tai turėtų galioti bendra tvarka nuo 5 iki 15. Ten, kur yra iš esmės pagalbiniai darbai ar sezoniniai darbai, ar tokie darbai, iš kurių tikrai mažai nuo to pelno yra, tai kad tai galėtų būti su verslo liudijimais. Statybų sektoriai atitinkamai taip pat. Tie darbai, kurie yra pagalbiniai, aš manau, kad jie ir galėtų ir toliau likti verslo liudijimo pagrindu. Bet iki ko mes su dabartinė sistema priėjome, tai kad net namus renovuojantys statybininkai neretai yra su verslo liudijimu. Gerai, dabar šitas gerbimo rūta, vis tiek aš taip žiūriu, man atrodo, šitai klausau ir bandau įsikirsti. Vis viena, man čia atrodo, kad ta lietuviška patarė, norėjom, kad geriau išeis, kaip visada. Ir labai paprastas dalykas, su to pačiu skurdo mažinimu, čia aišku, ne to pokalbio tema, bet mano pačio pastebėjimai, aš mokiausi mokykloje, buvo tikrai klasėje socialiai rimtini vaikai. Mes užaugom, mano tie bendramžiai irgi augina socialiai rimtinos vaikus. Ir jau šitie užaugę bėdus pas. Yra, ar čia žmonės gabus ir negabus, galbūt čia būsiu labai daug ugnės į savį teiksiu. Bet yra antras dalykas. Jūsų visos vyriausybės, Seimo, daugumos tas kompleksiškumas man užkliūna. Iš vienos pusės mes kalbame apie tos visus alkoholio ribojimus, jie ten geri, blogi, kaip aš juos ten žiūriu. Iš kitos pusės vėl tiem patiem bambalistams, skurdžiai gyvenančiam, duodam išmokas. Praėjęs jiems tos jūs pinigas, tai lyg tai kairė nežino, ką daro dešinė. Kiekviena ministerija dirba savo, lyg tai tampytų kiekvienas į savo ir šito, o bendro kažkokio tos strategijos taktikus, aš nematau, bet kokia tai yra. Na, čia ministras pristatinėja truputėlį ir ne savo sritį, ar ne, nes šalpa, vaiko pinigai, čia labai labiau socialinės apsaugos, čia turbūt įdėjo į šitą paketą, kaip tą braškę paskatinti visam šitam tokiam kontroversiškam pasiūlymui keisti mokesčius. Aš skeptiškai žiūriu vaiko pinigus, bet aš suprantu, kai neapmokestinama pajamų dydį padarai minimalios algos dydžio, tai daugiau jis nebeišsisemia, jis nebeturi jokios naudos
ir dėl to jie įveda tą negatyvų mokestį, tai yra primoka žmogų, už ką primokėti, tai nesusijęs su jo pajamom, o susijęs su vaikais, nes vaikai yra išlaidos. Ir sistema atrodo, na, tokia truputėlį kaip ir logiškai, iš jų pusės aš suprantu, ką jie galvoja. Bet iš tikrųjų, vat, kuomet susiduri su gyvenimo realybe, tai tuos vaiko pinigus gaus ir tie, kurie už pinigus vaikus gimdo ir iki šiol tai būdavo, ir iki šiol, na, ta problema būdavo. Tai kaip šitą, kaip ja, tai pakomentuos, tai vat. Sunku kalbėti čia apie skurdo mažymą, nes kažkodėl visi galvoja, kad yra viena burtų lazdelė. Vat čia burtų lazdelė yra pinigai, vaiko pinigai ir šalpa padidinta. Vat mostelėjai ir skurdas išnyko. O juk esmė yra, nu kokia, kad žmonės norėtų kažką veikti, imtis, kažką dirbti. Tai ar suteikiamos paskatos? Na, dabar pradedu galvoti tas pirmam verslui. Tai reiškia, čia tik tai tie, kurie niekada nėra įsigiję jokios akcijos, nebuvę net privatizavimo už investicinius čekius. Nes kas yra pirmas, va, jeigu aš buvau akcininkė, jeigu aš buvau nusipirkusi, kažkokius... O tai kas yra pagal jūs verslą? Tai akcijų turėjimas ir yra verslas. Tai čia tada pirmam verslui suredukuosite, susiaurinsite į kitų, kurie... Na, kažkoks jaunuolis galbūt galėtų būti patekti. Gerai, bet gerbėm, nesirti, žodį, jau pasakyti. Tai man labai, man, žinot, kas man toksai yra, reiškia, duoda ir atima tuo pačiu. Duoda, reiškia, pirmam verslui tas lengvatas, bet po to, bijodami, kad čia kažkas pasinaudos, taip apkarpo tą lengvatą, kad ir duoda, ir neduoda. Ir duoda, ir atima. Dėl investicijų aš noriu irgi dar pasakyti, nes investicijų skatinimas ir inovacijos būtent čia tikrai svarbi tema, bet turim įsivaizduoti, kaip atrodo mūsų verslai, kaip atrodo mūsų ūkis, kaip atrodo mūsų žemės ūkis. Ne visi gali įpirkti, kaip sakai, absoliučiai naujausias technologijas, nulinės, nenaudotas. Labai daug fabrikų, ko ne visa žemės ūkis, didžioji dalis žemės ūkio. Veikia įsigydami naudotą techniką. Ta prasme, kad vokiečiai ją panaudojo, jie jau gali pirkti naujo, o mes perkam padėvėtą. Ir mums tai yra milžiniška investicija. Mes ten galime ir tą šieną supakuoti, ir tą žolę pjauti, nebūtinai su, kaip sakant, tos teleportacijų technologijom ir avatarais ir naujausiam inovacijom. Tai, kad ta investicijų lengvata yra taikoma tik tai visiškai absoliutiškom, irgi yra nu, toks truputėlį neadekvatus dalykas Lietuvai. Lietuva, jeigu iš tikrųjų nori padidinti investicijas ir paskatinti na, tą mechanizaciją, automatizaciją, tai turi leisti įsigyti bet kokį, kad ir naudotą. Pavyzdžių yra gausybė ten darbą ir iš Japonijos ir tos naudotus traktorius. Na, tiesiog tokio gyvenimo jausmo, man ko pritrūko. Šitam reformų pakete tokio realybės jausmo, nes toks susikūrėma, atrodo, buvo susikurta ideali tikrovė, va gerai būtų, kad tai būtų, bet nu taip nėra, bet pas mus yra, kaip sakant, truputėlį dar kitokia tikrovė. Dabar dėl nekilnojamo turto, gal irgi sugrįžtant, čia mes taip ir diskutuojam dabar su ministru, tai jeigu tie virš 500 tūkstančių bus tik vienam dviem asmenim, tai mokesčių iš tikrųjų nu, turi būti nukreipti ten, kur yra kažkoks masiškumas, kažkoks didelis efektas. O ką jūs dabar norit tuo pasakyti, kad kiekvienas žmogus skaičiuotųsi, ar jis po to neperžengė ribos, kad jis ieškotų, kad jis išsigandęs būtų ir kiekvieną kartą tai kažką tai įsigyja, kad žiūrėtų, ar čia jau savo vardu, ar čia jau ne savo vardu, ar čia įmonės vardu. Vat kam reikėjo liesti iš vis nekilnojamą turtą? Vat kokia prasme, jeigu ten yra ir pajamų prasme trupiniai, ir žmonės labai prisitaiko. Juk egzistuoja galimybė įmonės vardu forminti. Pavyzdžiui, 2% Vilniuje yra 1% įmonėms nekilnojamo turto mokesčio. Taip pat. Kam jūs kiršinote? Kodėl jūs mylėkite neturtinguosius, remkite juos, bet jūs nesupriešinkite, neuždėkite, va, kaip sakė, niekam mokesčiai nepadidės. Bus kam jie padidės. Tai vat jeigu jūs sugebėtumėte su šitų pasiūlymų paketu
pasiekti tokį dalyką, kad kai kam mokesčiai mažėja ir niekam nedidėja, tai tikrai nuo Rūtos Vainienės būtų personalizuotas medalis. Tai gerbės Lincijai, paskutinis atskaitėjau, labai būtų gerai, nedarysim, bet gal vienas klausimas. Jo, visi stengiamas, kad Lietuvai būtų geriau. Bet jeigu galima, tai užduosiu vieną klausimą. Bet sakykime, gerai, turiu draugų, kuris dirba pas mus provincijoje gamykloje. Gavau, sako, 2500 litų. Įvedė eurus kainos, kas buvo skaitmeninė, net su įprasta sakyti litais, dabar tapo eurus, nieko panašaus, jis daugiau negu litais, visos kainos. Jeigu aš tada prie tos algos dar galėjau, tai aš dabar su dviem vaikais neįsilaikau, ten yra, kurie yra studentai, vis tik tai tas kainų kritimas. Ir čia tada, jeigu kalbėti apie tos skurdo mažinimą, tai čia tikrai nearti dirvonai šiuo atveju. Mums įsiradus eurą, kažkas ne taip Lietuvai pradėjo darytis. Tai, nu kaip, šalies gerovė priklauso nuo keletos dalykų, ar ne? Tai priklauso nuo to, kiek mes turime gyventojų. Šiuo atveju labai... Mokesčių mokėtų. Jo, kiek mes turime mokesčių mokėtų ir dirbančių žmonių. Tai tas skaičius, jisai traukiasi, ar ne? Kitas dalykas, kiek yra investuojama. Ne, tai turime skatinti investicijas ir atkreipsiu dėmesį, kad būtent produktyvias investicijas, nes šita paskata, jinai taikoma ir nebūtinai naujiem renginiams. Šiuo atveju, jeigu mes skatinsime bet kokias investicijas, mes tiesiog pūsime burbulą ir išsaugosim ūkio struktūros statusą. Aš pabaigsiu. Jeigu mes kastinti, nu, panašiai kaip Estai su savo reinvestuojamo pelno lengvata, ten investicija tampa bet kas. Ir paanalizavus, kaip kito Estijos ir Lietuvos produktyvumas, nėra skirtumo. Jie su šita investicijų paskata nesugebėjo pakeisti ūkio struktūros tam, kad nebūtų produktyvesnė. Nes tokiu būdu skatinamos ir skatiname ir verslai, kurie turi perspektyvą, ir tie verslai, kurie realiai perspektyvos neturi. Kitaip tariant, prailginamas jų gyvenimas ir resursai nenukreipiami ten, kur jie būtų efektyvesni. Dabar dėl pirmojo verslo buvo paminėta, tai iš tikrųjų tai yra reali pagalba tiems smulkiems verslininkams, kurie pradeda, kadangi sodros įmokos minėtojos yra aukštos ir šiuo atveju tam, kad tos socialinės garantijos galiotų, valstybė dengs iš valstybės biudžeto. Turėjome pamoką, kuomet buvo tas karuselinis sukčiavimas, kai įsteigė vieną įmonę, jinai konkuruoja, dirbtinai įsteigiau antrą. Šioje vietoje yra, mes iš karto žadėjome, kad pirmajam verslui. Ir tikrai nebus tokių dalykų, kad jeigu jau turėjau vieną akciją ir staiga jau buvau kažkoks verslininkas. Čia yra apie verslo kontrolę. Kontroliavau verslą, ar nekontroliavau. Ar užsiemu individualią veiklą, ar neužsiemu. Tai čia tiesiog aš patikslinimu. Ir kitas dalykas, kiek valstybė reikšmingai gali prisidėti. Taigi viskas priklauso nuo tų dalykų, kuriuos sakiau. Tai gyventojų skaičius mažėja, verslo struktūra kol kas nesikeičia ir yra žemos pridėtinės vertės šalis, tai į inovacijas kol kas investuojama vangiai. Nuo to priklauso tas krepšelis, kurį valstybė dalina. Tai ką, ir visiškai sutinku, kad ne vien tik tai mokestiniai ar socialiniai įmokų dalykai turi keistis. Tai yra eilės ryčių, kur valstybė turi padaryti namų darbus. Na, iš finansų ministerijos ryties, kas šiuo metu taip pat yra darbo, tai yra peržiūrimos funkcijos ir valstybės institucijų išlaidos. Tam, kad tą išplėstą didžiulį aparatą, tam, kad jisai trauktųsi. Tam, kad ir šitos resursus tada galima alokuoti tiem ir daugiau alokuoti tiek kovoje su skurdu, tiek skatinant į investicijas, tiek teikiant realiai geras viešasias paslaugas. Taip pat reikia dirbti su švietimo sistema,
perkvalifikavimo programomis. Ta prasme, yra aibės ryčių, bet na, į vieną pristatymą na, tikrai tų dalykų na, neįdėsime. O kalbant apie skaičius, tai kiek bus skirta būtent su nelygybės mažinimu ir skurdo mažinimu, tai beveik 500 milijonų. Tai yra dvigubai daugiau, negu kad bet kuri ankstesnė valdžia sugebėjo dedikuoti. Subito. O kainas kiek išaugo? Na. Gerai, dėl resursų. Tai jūsų paskutinį pastebėjimą. Tai mano paskutinis pastebėjimas, nuo ko priklauso gerovė. Gerovė priklauso nuo laisvės kiekio šalyje. Nepriklausomai nuo gyventojų skaičius. Mažos šalys gali būti turtingos. Su mažai mokesčių mokėtojų gali būti turtingos. Viskas priklauso nuo to, kiek ekonominės laisvės žmonės turi. Tai šitoje vietoje aš dabar va, taip apibendrinu visą šitą reformą. Man kilo generalinis vis tik tai klausimas, kas iš jos turės daugiausiai naudos. Tai, kaip sako vilka, peni kojos, tai mokesčių konsultanta, peni mokesčių pakeitimai ir mokesčių reformos. Man susidaro įspūdis, kad nu, va, viso tiek įtaliojimai, kurie iš esmės nėra esminiai, tik truputėlį pastumdymai, šiek tiek sugriežtinamos sąlygos, tai va tokį chaosėlį neš ir mokesčių konsultantai turės daugiau darbo. O tas didysis lauktas, kaip sakant, pakeitimas, pavyzdžiui, sujungti sodros įmokas, bazę suvienodinti, apjungti administravimą, tai, kas buvo va, toksai tikrai didelis dalykas, ką turėtų valdžia savo darže susitvarkyti, o to ir nepadaryta. O programoje rinkiminiai, ne vyriausybės, o rinkimų programoje buvo gana imperatyviai, aiškiai pasakyta, kad bus jungiamos, vyriausybės programoje jau taip truputėlį atsitraukta, dabar matom, kad nuo pagrindinio jeigu aš paskui dėl konsolidavimo. Bet jūs jau laikas jau. Labai trumpai, tai vertiname konsolidavimo galimybę, bet yra na, eilė priežasčių, kodėl tai būtų perdėm rizikinga ir taip aiškina, kodėl ne vienoje pasaulio šaly to nėra. Tai viena, kad perėjimo laikotarpiu nėra mechanizmo užtikrinti, kad kam nors nesumažėtų atlyginimas. Tai lygiai taip pat, kaip buvo saugų bandoma užtikrinti, kad nekiltų kainos, nors buvo mechanizmas, jis, kaip matot, nesuveikė. Kitas dalykas, konsolidavus mokesčius, tai reikštų, jog visom kitom, nesu darbo santykiai susijusiam pajamų, būtų didėję mokesčiai. Kapitalo, būsto nuomos, visom kitom. Tai ar, kalbant apie ekonominę laisvę, ar tikrai gerai. Ar tikrai palaimintumės? Labai ačiū, kad radot laiko, kad atėjot. Labai ačiū išsakytas mintis šeštadienį vakarą žiniuose, tegu jau skaitytojai sprendžia, kieno pusė tiesa. O laikas parodys ten tada. Žinoma. Mes norim su visas minutę pasidaryti, kaip 30% pradės. Ne, tikrai nebūtų.